Šiandien keliaujam apžiūrėti Juodupę. Visų pirma, mus pasitinka gandrai. Tuoj pat puolame jos kalbinti, nes pagal tai, ką esame girdėję apie Juodupės miestelį, bijom, jog žmonių ten galime neberasti. Pakirtę miestelio ribas nustembame. Žmonių čia visai nemažai. Kaip vėliau sužinojome, net apie 2000. Miestelis gražus, žmonės dirba, tvarko aplinką. Imame bejoti savo pirminiais šaltiniais. Pirmi sutikti žmonės atskleidė, kad Juodupėje populiariausias užsiėmimas grybų ir uogų rinkimas. Tuo įkibome į darbą, norėdami išsiaiškinti, kaip miestiečiams tai sekasi. O tam tikslui, lankėme pagrindinės miestelio supirktuvės. Mes pradedam pirkti jau dar Liepos pirmą. Nu, vienas žmogus daugiausia prideda grybų už 500. O gal turit, pavyzdžiui, būna, kai jau grybautojai, jo gautojai, turi pasiruošimą, tarkim, kad vat apsisaugot nuo daugį, jeigu jie labai kandžioje. Pelynas geriausia žaliom įsitrykti. Pelynas. Žalias pelynas. Galvutės baravykų buvo sudėktukai su priklyjavim. Taigi, kotos atskirai, galvutė eina atskirai, kotos jau metas ketvirtoną rūšį. Na, ko galvytė eina prie antras rūšies. Tai pusę toną superki per dieną. Spalio pabaigoje sudaro. Jums bekalbant apie grybus ir uogas, išsiaiškinome, kad juodupiečiai turi ir daugiau įdomesnių veiklų. Mus informavo, kad daugiausiai apie kaimelį žino jo seniūnė. Ten iškart ir nuskubėjome. Pokalbis prasidėjo gana liūdnai. Yra problematiška su darbais, bedarbystė yra ir fiksuota nemaža, o iš tikrųjų reali tai visada būna didesnė, nes daugiau nedirbančių žmonių negu realiai registruotų yra. Tačiau šnekučiuojantis toliau paaiškėjo, kad seniūnijos darbuotojai labai stengiasi gyventojams darbo atrasti. Duodam kažką tai dirbti, ne? Ką jisai sugeba? Tai va, tai būtent ir pradėjau mėgsti kojinės. Kojinės ir paskui mes jas išdalinam tokias vienišitų, žmonių vienišų, pakankamai jų yra nemažai, arba vaikams padovanojama, ką, bet tai nėra masinė gamyba, tai nėra taip, mes turim tų kojinių prismeskę, turim visokų dalykų, dirbam tai, kad, na, kad kažką tai sugalvot, kad žmogus dirbtų. Tai va, pilgam, kitas šluotas mums reišia, kitas mums sumeistravoja, padaro tenai, medinius kastus nebūtas. Daugiausiai čia mums jų yra, mes sugalvojam, kad kokius darbus, kad būtų kažką tai dirbti. Tai galbūt trūksta ne darbo, o kažko kito. Motyvacija yra labai silpna ir, na, sakyčiau, per šituos pastaruosius 20 galbūt metų, kada prasidėjo bedarbystės, ir kada nėra privalomas darbas, anksčiau jūs turbūt nepamenat šito dalyko, bet anksčiau užveltėdžiavimas, tai sodindavo net į kalėjimą. Iš tikrųjų, o dabar tokio žodžio veltėdžiavimas nėra, yra bedarbystė, registruojasi darbo biržai, gauna socialinės pašalpas ir visą kitą. Ir žmogus, jeigu jis gauna tas socialinės pašalpas, jam tiesiog praeina noras dirbti, nes jis praktiškai tą patį gauna. Vėlesnėme pokalbėje sužinojome, kad nors miestelis ir nedidelis, veltėdžiauti čia nėra paprasta. Seniūnė pasakojo apie labai įdomias laiko leidimo formas, kuriomis susiema juodupiečiai. Kuo labiau gilinomės į miestelio gyvenimą, tuo įdomesnis ir įvairesnis jo gyvenimas mums atsivėrė. O mūsų priešlaikinis nusistatymas apie miestelį kaip mat išgaravo. Manau, kad labai linksma gyventa ten mažame miestelėje, nes visi pažįsta ir visi esi draugai ir tikrai visi atsiranda kažkas veiklos ir tiesiog džiugiamės gyvenimą. O ką dabar pažiūrėti? O tas tagaujam? Ir ką veikia dabar? Dar tai važiuojam prie ežerų, tiesiog sportuojam ir panašiai.